Sveiki atvykę į ketvirtąjį Kas naujo Europoje epizodą. Čia kaip visada mes apžvelgiame, kas šiuo metu vyksta mūsų auksinių žvaigždučių sąjungoje. Šiandienos laidoje aptarsime, kaip atrodo Ukrainos, Moldovos ir Sakartvelo ateitis Europos sąjungoje. Aptarsime Vilniuje vyksinčią Ukrainos atkūrimo konferenciją. Nagrinėsime, kaip ES užtikrina saugumą socialinių tinklų ar internetinių parduotuvių atvejais. Taip pat pažvelgsime į paramą vėjo energetikai, o galiausiai, artėjant kalėdoms, apie atsakingą dovanų pirkimą ir pakavimą. Šiandien mes pradedame nuo ypatingos temos – Europos Sąjungos priestato, atsiprašau, plėtros. Europos komisija rekomenduoja rinkti pilną trobą ir pradėti derybą su Ukraina ir Moldova dėl narystės Europos Sąjungoje bei suteikti kandidatės statusą Sakartvelui. Stojimas į Europos Sąjungą nėra paprastas praktelėjimas pirštais. Jis užtrunka, nes kiekviena valstybė privalo pasiruošti, o tam reikia reformų ir pažangos įvairiose srityse. Ukraina kariauja, bet taip pat demonstruoja nepaprastą gebėjimą reformuotis. Moldova taip pat. Dėl to Europos komisija siūlo uždegti žalią šviesą jų deryboms dėl narystės Europos Sąjungoje. Kad derybos iš tikrųjų prasidėtų, tam dar turi pritarti visų Europos Sąjungos valstybių narių vadovai. Laikom sukryžiavę pirštus, kad gruodį Europos vadovų taryba būtent tai ir nuspręstų. Tada šios dvi valstybės turi jungtis dar aukštesnę pavarą ir atitikti Europos Sąjungos standartus net 35 skirtingose temose. Ukraina ir Moldova kiekvienoje iš šių temų kasmet bus vertinamos 5-balėje skalėje. Surinkus maksimalų įvertimą, tema bus uždaroma, perinama prie kitos, tol, kol bus pabaigtos visos. O tai jeigu nesurinks, tai ką tada liniuotė taukšt per nagus? Ką, namų darbai nepadaryti? Čia kurio amžiaus metodai, Pauliu. Aš pasakysiu taip, nuo namų darbų ir priklausys derybų greitis. O kaip su Sakartvelu? Europos komisijos narys Virginijus Sinkevičius rašė savo poste, situacija Sakartvelė gerokai labiau įtempta ir dviprasmiška, tačiau apie 90% Kartvelų mato savo ateitį Europos Sąjungoje, nors tik 30 jų mano, kad šiuo metu valstybė yra pasirinkus vakarų kryptį. Sakartvelas irgi sulaukė teigiamų žinių. Šią šalį Europos komisija pasiūlė suteikti kandidatės į ES statusą, kurio jie iki šiol neturėjo. Aš manau, kad narystės ES klausimas yra esminis sprendžiant Kartvelo ateitį. Europos Sąjungos plėtra yra ne tik politinis ar ekonominis klausimas. Tai atneša naują postumį tiek kandidatėms, tiek visai Europos bendruomeniai. Plėtros patirtis rodo, kad kiekviena nauja narė perima Europos taikos, stabilumo ir gyvenimo kokybės standartą. Kitais metais sukaks 20 metų Lietuvos narystėje Europos Sąjungoje. 20 metų kaip semėmės žinių naudodamiesi Erasmus Plus programa bei mėgaujamės laisvę Schengeno erdvėje, o verslai veikia vieningoje rinkoje. Per šiuos metus mūsų gyvenimo kokybė gerėjo ne procentais, o kartais, tad linkime tokių pačių rezultatų ir šalims kandidatėms. Beje, nepamirškime, kad ES narystė siekia ne tik mūsų puikiai pažįstamas Ukraina, Moldova ir Sakartvelas, bet taip pat ir Vakarų Balkanai. Juodkalnija, Serbija, Albanija, Šiaurės Makedonija, Bosnija ir Hercegovina, Kosovas ir netgi Turkija. Jo, tai čia 10. Tiek pat, kiek tą kartą, kai Lietuva stojo. Geras, na tada ir joms linkime sėkmės. Vos už kelių dienų Vilniuje rengiame dar vieną svarbų įvykį. Virginijaus Sinkevičiaus organizuojama Ukrainos žaliojo atstatymo konferencija, kurioje bus kalbama, kaip Europos Sąjunga padės Ukrainai atsitiesti. Iš pradžių NATO susitikimas, dabar Ukrainos konferencija. Čia kaip Kudirkos aikštė yra tapus susitikimų vieta vilniečiams, taip tas pats Vilnius dabar tampa susitikimų vieta pasaulio lyderiams. Karas yra žiauri tragedija žmonėms, bet taip pat sugriauti miestai, tragedija ir gamtai. Ukraina šiuo metu yra labiausiai užminuota šalis pasaulyje. Skaičiuojame, kad dėl karo Ukrainos gamtai padaryta žala viršė 52 milijardus eurų. Apie pusę tūkstančio vandentvarkos renginių sunaikinta arba sugadinta. Padaryta be galo didelė žala miškams. Prireiks ne tik investicijų, bet ir laiko šioms žaizdoms užgydyti. Kaip padėti Ukrainai ir bus sprendžiama per dvi dienas trunkantį susitikimą tarp politikų bei verslo atstovų. Čia bus kalbama apie realius sprendimus ir konkrečias strategijas, kaip Ukraina gali atsistatyti po karo įgyvendinant tvarumo principus. Konferencijoje bus aptarta Phoenix iniciatyva. Tai specialiai pritaikyta programa Ukrainai, kad padėtų jai tarsi Feniksui prisikelti iš pelenų ir žengti žalio atkūrimo keliu. Europos Sąjunga yra ir toliau bus su Ukraina tiek, kiek to reikės. Lietuvoje turime virš 2 milijonų Facebook vartotojų, tad visi laido riteriai, turinio kūrėjai bei keliantys savo kačiukų ir šuniukų nuotraukas, ištemkite ausis, nes ši tema bus naudinga visiems. Gyvename dezinformacijos amžiuje, kai postus komentuoja troliai, o sukčiai prisidengiantys net Europos komisija prašo žmonių pervesti pinigus. Visada laikykite galvą ant pečių.
Europos komisija tikrai nerašo kam nors asmeniškai prašydama pervesti pinigų. Visiškai naujai įsigalioja skaitmeninių paslaugų ir skaitmeninių rinkų aktai tam ir atsirado, kad nustatytų naujus standartus interneto platformoms, siekiant apsaugoti vartotojus ir užtikrinti jų skaidrumą. Vienas iš pavyzdžių. Neseniai kompanijoms Meta, Snap, TikTok, YouTube ir X, anksčiau žinomam kaip Twitter, Europos komisija išsiuntė prašymus paaiškinti, kaip savo platformose apsaugoja nepilnamečius, stabdo dezinformacijos plitimą ir neapykantos kalbą. Tai yra ypač svarbu po tokių įvykių kaip Hamas išpuolių prieš Izraelį. Po jų socialiniuose tinkluose pasklido didžiuliai kiekiai nelegalaus ir teroristinių pažiūrų turinio. Jei iš pateiktų atsakymų paaiškės, kad priemonės nepakankamos, Europos komisija gali skirti baudas, kurios siektų iki 6% pasaulinės apyvartos. Skaitmeninių paslaugų ir rinkų aktai nėra taikomi tik socialiniams tinklams. Pavyzdžiui, AliExpress taip pat gavo užklausą iš Europos komisijos susijusias su jų veiksmais dėl nelegalių produktų, kaip netikrų vaistų platinimo. Su tais vaistais, manau, būtų tik 3 galimi variantai. Kokie? Nu tai arba nieko, arba tapsi superherojumi. O trečias koks? Mirsi? Kadangi mes to tikrai nenorime, Europos Sąjunga ir deda pastangas užtikrinti, kad platformos būtų atsakingos už savo turinį ir veiksmus. Kas nelegalu offline, turi būti nelegalu ir online. Europos komisija neseniai patvirtino didžiulės investicijas vėjo energetikos sektoriuje. 193 milijonai eurų bus skirti Lietuvos jūros vėjo elektrinių parkams remti. O jei tai tik būtų atrakcionų parkas. Taigi turim savo prie Akropolio. Es rimtai žiūri į atsinaujinančios energijos šaltinių plėtrą ir siekia tapti pirmaujančią švarios energijos gamybos bendryje pasaulyje. Ši investicija yra dalis didesnio plano vadinamo RePowerEU, kuris siekia didinti atsinaujinančio energijos išteklių naudojimą bei sumažinti priklausomybę nuo Rusijos ir iškastinio kūro. Vienas iš pagrindinių šio plano aspektų yra 2023 metų Energetikos sąjungos būklės ataskaita. Ji pabrėžia, kad ES yra pasirengusi ateinančiai žiemai, turėdama pripildytas dujų saugyklas ir didesnį atsinaujinančio energijos šaltinių pajėgumą. Ši plėtra ne tik padeda mums kovoti su klimato kaita, bet ir sukuria naujas darbo vietas, skatina ekonomikos augimą, užtikrina mūsų energetinį saugumą. O man vis sakydavo, negaudyk vėjo laukuose. Dabar kaip tik gerai gaudyti vėjo laukuose, o dar geriau ne laukuose, bet jūroje, kur vėjo greitis yra stipriausias ir pastoviausias. Na, Mariau, tai sakyki, kokią geriausią kalėdinę dovaną esi gavęs? Kelionė. O tu? Kiek pamenu, esu kažkada gavęs Sega Mega Drive konsolę ir labai ją džiaugiausi, bet dabar jau neironiškai džiugina net ir kojinių pora. Paskutinė mūsų šiandienos tema yra šiek tiek lengvesnė, bet ne ką mažiau svarbi. Atsakingas dovanų pirkimas ir pakavimas, ypač artėjant kalėdų sezonui. Kalėdos yra laikas, kai norime parodyti dėmesį artimiausiams ir tai dažniausiai daroma apipildami juos dovanomis. Bet mūsų dėmesio reikia ir mūsų supančiai aplinkai. Tad prieš nerinti į juodojo penktadienio išpardavimų skylę, pasikalbėkime apie sveiką dovanų pirkimą. Rinkdamiesi dovanas turėtume galvoti ne tik apie jų kainą ir patrauklumą, bet ir apie jų poveikį aplinkai. Ir ar tikrai jūsų dėdė Antanui reikia dar vieno sintetinio kalėdinio treningo, kurį apsirengs tik kartą metuose. Ir tai vargu. Pauliau, kiek tu sveri? Apie 80. O tu čia ką dabar žodį pasižymėti ir paskui patikrinti po švenčio, ar priaugau kažkiek? Ne, tiesiog mūsų sudėjus tada nesigautų 180 kg, bet būtent tiek kiekvienas europietis kasmet sugeneruoja pakavimo atliekų. Europos komisija pasiūlė 4 priemonės, kaip tai spręsti. Pirma, atsisakyti nereikalingo pakavimo. Antra, skatinti pakartotinį pakuočių naudojimą. Trečia, pateikti aiškų žymėjimą teisingam rūšiavimui. Ir ketvirta, didinti Europos atliekų perdirbimo pajėgumus. Na, o jeigu jau iškontempliavote, kad tikrai daikto reikia ir jis bus gera dovana, apgalvojate ar pasiruošėte tausią pakuotę ir jau ruošėte spausti mygtuką pirkti e-parduotuvėje, nepamirškite, kad Europos Sąjunga saugo jūsų teises. Pavyzdžiui. Pagal ES taisyklės prekiautojas turi pataisyti, pakeisti jūsų nusipirktas prekes, sumažinti jų kainą arba grąžinti pinigus, jei tos prekes turėjo defektų arba atrodo ir veikia ne taip, kaip reklamuota. Taigi šiais metais dovanokim dovaną ir žemėj, kuri vis dar apsikenčia mus nešioti. Pakuokim atsakingai, o daugiau informacijos apie vartotojo teises rasite nuorodoje šio video aprašyme. Beje, Pauliau, žinai, ką mes čia dainuojame per kalėdas? Ką? All I want for Christmas is EU. Na, brangų žiūrovai, štai ir pasiekėme mūsų laidos pabaigą.
Tikiuosi, kad mūsų šiandienos temos nebuvo per daug vėjuotos jums. Taip, ir nepamirškite, kad šventės ne tik dovanų pirkimas. Tai taip pat puikus laikas išpakuoti mūsų geriausius jausmus vieni kitiems. Daugiau naujienų sužinosite užsukę Europos komisijos atstovybės Lietuvoje socialinės paskyras atnaujinti savo žinių. O dabar iki. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitos laidos. Esi Mariu kada vaidinęs kalėdų senelį? Ne. Aš pagalvojau, gal kitai laidai galėtumėm, žinai, tu kalėdų senelis, aš nekštukas, arba ten kokius briedis. Su kostiumais? Nu jo, nu tai primtai, žinai, o, ar tvariai pakavote dovanėlės? Nu pagalvojam.